Laimonas Eglinskas. Puoselės turbūt viltis pabandyti užsikabinti ir po kovo dėl vietos pirmajame aštuntuke Eigirdo. Jau buvo praleisti net 34 taškai. Negalima sakyti, kad komanda pati puolime atrodė beviltiškai. Žukauska, Kristupas Žemaitis vietoje Vaido Kariniausko. Vilkų komandos penketuke, vėl plačiai, vėl su Žukausku pastarasis metą iš tolimo nuotolio. Tokių progų galėsiam su... Bala. Dar kartą Jucikas, dabar jau prieš lengvesnį. Turmana. Ir dar kartą įsiraito baudos aikštelėje. Mockevičius blokuoja varžovo metimą. Juškevičius. Žagaras sugrįžo dabar į Vuls komandos penketą. Mockevičius lieka. Žukauskas sunkiojo krašto pozicijoje. Berička iš tolimo nuotolio per daug erdvės. Garždų lyderio pelnytas taškas. Žagaras. Saldainiukas dar vienas Berička iš eigos. Kaip gražu. Žagaras. Aukšta trajektorija. Improvizavo Žagaras, Mockevičius, Berička, nuimtas kamuolys. Ir per pus nupjauta Vilkų komandos persvara. Berička nesusikalba, Gargždai gynyboje, Furmanavičius žiūri į Laimoną Eglinską. Žagaras, Kariniauskas ir lengvajame kraštarnas Berička. Galintis ir įžaist kamuolį, galintis užaist ir atakuojančią gynėją pozicijoje. Žagaras iš toli netaikliai, Turmanas. Kariniausko perdamas Mekovulu, vėl pranašumas, dar toliau juda kamuolys. Kaip iš vadovėlio, kaip per sviestą. Kęstučio Kemzūros asistentas šiame sezone. Dirbęs Utenoje, ten kaupęs patirtį, irgi dirbęs trenerio asistentu. Berišką vagė kamuolį iš Gargždų komandos, šiek tiek daugiau brokos. Svečių komandos žaidime antrajame ketvirtyje. Vilniečiai savo klaidų skaičių sumažino. Dabar viskas jau produktyviau. Kariniauskas tikrai moka žaisti ant pausto, nugarai krepšį. Tačiau Urkis gerai fiziškai pasirengęs. Kariniauskas dešinė ranka. Ir Vilniečiai turi plius 9 didžiausia pe... Iš Teksaso. Europoje krepšinio kol kas nebuvo žaidęs. Tai trečias legionierius, kuris buvo papildęs Gargždų komandą šiame... Kęstučio Kemzūros nurodymai, kaip reikia užbaigti pirmąją rungtynių dalį, o čia nebejotinai gražiausias šio mačo momentas. Mekovulu, Kariniauskas, iki galo. Kariniausko metimas su varžovo pražanga. Kuomet Vaidas draskydavo varžovų gynybą, dar kartą ataka su bonusu ir plus 11. Čia yra Gargždų komandos gynybos dividendai. Greitai po prarasto kamuolio spėjama grįžt po savo lentą. Vėl puikiai ištampyta gynyba, Berička taikliai. Kariniausko, dar vienas saldainis po krepšių. Pasiekia kamuolys adresatą. Visko emocijas pasižiūrėkime dar kartą antrajame plane. Taigi grįžtu prie Mockevičiaus pasirodymo. 6,5 minutės, nei vieno metimo į krepšį ir 5 atkovoti kamuoliai. Dar kartą. Dar kartą Mekovulu, žemė oras deri. Gerai, Žukauskas atėjo į pagalbą, Gavrilovičius sustrigusi garžduota kambala. Per trumpas jo metimas, viskas reikia kuo greičiau grįžti į gynybą Jucikui. Kontratakoje žaidžia Wolves Mekovulu. Uždaro ataką buvęs Saragosos Casademont komandų. Nežaidžia per dešinį petį, viską atlieka metimais kairę ranką, čia žaibiškas. Vilkų kontra išpolis Arnas Berička pelno jau 5 tašką antroje rungtynių dalyje ir Wolves spurtavę turi jau plus 18. Kūnas valdomas gerai, per daug kliučių krepšio link. Dabar turėjo Gargždų legionierius Žagaras, naudosis greičiu. Sukurta proga Žukauskui, šis 5 tritaškį smeigia į Gargždų komandos krepšį. Vėl į stepautą buvo nuėjęs, Topinas sugrįžo prie Mockevičiaus. Žukauskas demonstruoja savo universalumą, aukštesnė trajektorija neįprasta, perkybojo dabar savo oponentą. Žemaitis, vienas prieš vienas, Skotas nedirba gynyboje kojomis. O taip, Vitalijus Kozys įrašo savo pavardę į snaiperių sąrašą, 10 tolimų metimų, kas sumetė Vilkai. Jų komandos krepšininkų pirmojo jo nuobauda asmeniškai ir toliau ginasi svečiai. Žagaras ir vėl identiškai juda kamuolys. Ir Žemaitis pats galėjo mesti iš toli, pademonstravęs universalumą. Ir Turmanas galėjo tokoti iš tolimo nuotolio. Čia įspėjimą dabar gauna vienas iš vilniečių žaidėjų. Po pelnytų taškų kamuolio lies nereikia. Jonkus.
į galą, Jonkus. Gavrilovičio apšvarino Kozys, jam naudingumo balą Žagaras. Lauks komandos draugų, plačiai, Žemaitis, Mekovulu. Prieš Jonkų, Mekovulu. Įveikia afrikietis Ernesto Jonkaus gynybą, Kristijonas Mekovulu. Gerai, valdomas kamuolys, dar vienas alejupas ir iš viršaus Kristijonas Mekovulu, taškas padėtas trečiajame ketvirtyje. Turi Wolves pakeliui į antrąją pergalę šiame sezone. Jucikas keičiasi gynyboje dabar, Gargždai. Žemaitis, Mekovulu, dar kartą iš viršau. Ką matėme jau ne kartą Gargždų komandos schemose. Turmanas. Kiaura kaip prietis yra ta išties gynyba, su savo žmonėmis tiesiog nespėja Gargždiškiai. Žemaitis. Taikliai iš dešinio atakos krašto. Prapliupo tolimi metimai varžovų komandos krepšį. Spaudimas. Ir perimtas kamuolys Mockevičius. Nebus greitesnis už varžovų mažiukus. Kariniauskas kaip greit vertina situaciją Vaidas. Gargždų komandos artimiausių metų laukia rungtynės su kita sostinės ekipa. Vilniaus rytų tiesa bus žaidžiama ne čia, ne Jeep Arenoje, o Palangoje. Kozys. Žagaras. Nesinaudoja užtvarą, vėl greitesnis už Šumbalą. Latvis kairia ranka. Latvis baudos aikštelėje, Mockevičius, Berčka. Žukauskui derinukas ir Mockevičius vėlas iš pasirinkimų pataiko Egidijus. Lyg krepšį pažiūrėkime dar kartą. Klasika, statoma užtvara. Žemaitis. Žukauskas galėjo iš karto atakuoti ir to proga buvo geresnė nei ta, kurią turėjo dabar Eigirdas, o čia Mockevičius. Nugarai krepšinė atsikrato kamuoliu Beručka. Per silpnai paleistas kamuolys Mockevičius, dar vienas nuimtas kamuolys po varžovų lenta, keičiamas atakos kraštas ir Mockevičius. Berčka, Žemaitis. Va, vėlgi grįžtant prie to, pažiūrėkime, kaip vėl gerai juda kamuolys ir dar Kozys iš toli meta taikliai. Kalbant apie tritaškius, koks prastas buvo pirmasis mačas Šiauliuose, tik 6 iš 28 metimų buvo pataikyti dabar. Vilkai žaidžia čia pirmą kartą oficialiai šioje arenoje, atrodo, kad tai būtų jau ne pirmą sezoną daroma, arba atrodo bent jau, kad tai būtų ne pirmosios šio sezono rungtynės, nes iš toli yra pataikoma labai gerai Vitalijus Kozys. Juozas Virkutis nebuvo registruotas į pirmąsias rungtynės su Kauno Žalgiriu, čia Kozys iš eilutės 2+1, sužiūrėkime, apšvarinti Gargždų komandos krepšininkai Vitalijus. Žemaitis. Kiaurai iki galo pro Žiauneriūną, Kristupas Žemaitis.